like I expect before the game, I knew that will be a tough match. Neptunas is very experienced team. A lot of players with a lot LKL season. And we didn't start well. We play without energy. And okay, we just have one normal practice to prepare something, but still first half was bad for us. Tai trenerio komentaras apie rungtynės toks, kad treneris sakė, kad kaip ir tikėjosi, žinojo, kad tai bus sunkios rungtynės, Neptūnas labai patyrusi komanda su daug patyrusių žaidėjų. Treneris sakė, jog Lietkabelis nepradėjo rungtynių gerai, žaidė su mažai energijos, bet kaip viena iš priežasčių galbūt išskyrė tai, kad turėjo tik vieną treniruotę prieš šias rungtynės komandą. What was other things of which you didn't manage to keep your game level, you know, the same? First half. First of all, we were like, especially in the first quarter, we were without any contact. We play even in offense without any contact. We didn't make screen. We didn't try to go to penetration. Neptunas, we provoked just one foul from Neptunas, so we just wanna play basketball, you know, like in the gloves, you know, defensively also, but we start to do better in the second quarter. Then finally in third quarter we start playing defense, and from that defense we make some not easy shot and we make that difference. In fourth quarter, again, you know, in basketball you cannot be relaxed, you must be always 100%. We start playing bad in offense, like we miss some free throws, we miss open layup, then some players try to do something what we don't practice. Of course, Gailius punished us immediately with three threes and was again tight game. So it's from the beginning of the season we have same problem. Somehow we must solve that. Treneris buvo paklaustas, kokios buvo priežastys dėl to banguoto žaidimo rungtynių metu. Tai treneris atsakė, kad ypač pirmajame kelinyje komanda žaidė su labai mažai kontakto, išprovokavo tik vieną Neptūno pražangą, gynyboje irgi trūko fiziškumo, bet trečiajame kelinyje darbas gynyboje jau buvo geresnis, tai leido susikurti gerų metimų puolime. Ketvirtajame kelinyje to rezultato išlaikyti visuomet nepavyko, nes vietom šiek tiek pritrūko koncentracijos. Morisas iš žaidimo metė 22 kartus daugiausiai šį sezoną, jis pats ar treneris lieka dažniau jam iniciatyvą, 22 metimai iš žaidimo. Jamal Morris made 22 shots today. He didn't make, he took 22 shots. Yeah. So, was it the plan? In that moment he was, all shots were maybe two times in mismatch station against Gustis, he should react better, but okay, he's a shooter, and I can say in that moment he was our, how to say, not the best player, but player who is hot, the only one who is hot, and we just use that. Treneris buvo paklaustas apie Jamelą Morrisą, kuris išmetė šiuose rungtynėse net 22 metimus iš žaidimo, tai treneris atsakė, kad beveik visi metimai, kuriuos išmetė Jamelas, buvo geri metimai. Morrisas yra būtent metikas ir daug tų savo metimų šį vakarą atliko būdamas karštas gerose situacijose. Tai pirmiausia, aš reikia pasveikinti Lietkabelį su pergale, kaip be būtų vėl eilę metų iš eilės jie subūrė gana tokį tikrai neblogą kolektyvą. Žaidimas tik turi gerą trenerį, žaidžia fiziškai ir turbūt tas fiziškumas ir buvo, dėl ko mes pralaimėjom. Ir dar, aišku, vieną dalyką reikia išskirti, kad nu, nesugebėjom sustabdyti jų lyderio Morriso, kuris, reikia pripažinti, kad tikrai per lengvai murinko taškus. Ir Morrisas nuolat buvo praleidžiamas stiprią kairę ranką. Kas čia kalčiausias? Ten stipri ranka yra kažkur, tai vis dėlto dažniausiai tai nebūna žaidimas visą laiką vienas iš vieną, būna pikenrolo situacijos ir taip toliau. Tai turbūt, nu, kalčiausias, aišku, lieka treneris, kad turbūt kažko tais neparuošė, o esmė, tai tu reikia pripažinti, kad neturėjome per daug to laiko, tikrai vakar prabėgom, kažką tais pasižiūrėjom truputėlį, turėjom vieną dieną, tai šitoje vietoje ir galvoju, turbūt labiausiai ir pritrūko mum to tokio, galbūt tokio gilesnio pasiruošimo šitom rungtynėm. Šią savaitę buvo jau trečios rungtynės, pirmąjį žaidėt, ketvirtąjį, dabar šeštąjį, ar nuovargis kai kuriems žaidėjom atsiliepė, ar ne?
Vienu metu atrodė, kad liktais taip, bet po to mes kažkokiais būdais suradom jėgų ir mes ketvirtam ketvirtį faktiškai grįžom į rungtynės. Tai smagu, vat, vienintelis dalykas tikrai iš tikrųjų, dėl ko vyrus pagyriau, ko pas mus nebūdavo anksčiau, kad mes nuleisdavom rankas. Mes dabar grįžom į žaidimą ir faktiškai mes dar tą intrigą išlaikėm iki ten likus gal kam 3 minutėm dar, manau, viskas buvo. Galbūt tas peno tritaškis toks buvo labai skaudus mum tuo momentu, toks kažkiek tais, kur psichologiškai kažkiek mus jau ir palaužė tuo momentu. Gailis daugiau nei 3 kėlinis buvo. Bet taškų, gal prastokai jaučiasi, kai eina nei starto penketą, ar kitos čia priežastys? Jis eina įvairiai, būna ir startai, nes startas šiaip yra gero lygio žaidėjas, jis tikrai turėjo ir vienokių rungtynių išėjęs nuo suolo, turėjo ir geresnių išėjęs į startą, tai aš nematau čia problemos, mes čia daugiau taktiniai dalykai, tai mes su ir kalbam, bendraujam. Man svarbiausia, kad jis gale taip žaistų, kaip šiandien žaidė gale, tai man tas yra svarbiausia. Palyginti su sezono pradžia. Kai viską pralaimėdavo, radikaliai pagerino žaidimą, iki šių rungtynių buvo 7 pergalės iš 8. Tai LKL ir KMT, nu, kokias priežastys tai lėmė? Priežastys, nežinau, nu, kaip ir turbūt kiekvienoj komandai, kai yra blogas tas laikotarpis, nu, tai yra kažkokios, yra pokalbiai, yra individualūs pokalbiai, yra video peržiūros, yra klaidų taisymas. Ir galbūt aš gal daugiau atkreipčiau dėmesį, kad mes galbūt kad pačią psichologiją pas mus dabar emociškai tikrai kolektyve yra visai kita emocija, negu buvo pradžioj, kur tie pralaimėjimas po pralaimėjimo. Sunku pradėti yra su dviem lyderiais, nuo jų gauni kitus stipriai. Ir tas psichologiškai tas pralaimėjimas kažkiek vis tiek tave vis žlugdo, o pergalės kažkiek tais pakelia tą emociją. Tikrai tikiuosi, kad šitas pralaimėjimas galbūt nesužlugdys mūsų psichologijos, nes labai laukia svarbios rungtynės trečiajinimu. Mhm. Austinas Vailiai labai atsigavo, jeigu lygintume su sezono pradžia, bet Polime, Malmanis ir Malikas Vaitas tušti. Ar įmanoma juos dar prikelti ir kas lemia, kad jie tokie nerezultatyvūs, Vaitas labai, nu, kaip karšta bulvė, dažnai kamulį varosi neužtikrintas driblingas, ar čia psichologija daugiau lemia, ar dar įmanoma išspausti šių ką nors polime? Bandom, spaudžiam, bandom ir įvairias taktikas, buvo rungtynių, kur mažiau mes leidom jį žaisti, dabar galbūt, jeigu matėt KMT rungtynėse, visai jis neblogai žaidė, kažkiek tai jis parodė tokį gyvastį. Šiandien nemanau, kad Maliko buvo labai prastos rungtynės, galbūt visi matot, jūs tikitės kaip iš legionieriaus, kad jisai atneštų 20 taškų kaip Morisas, bet pas mus, žinokit, komandoje truputėlį kita situacija, pas mus lietuviai yra tokio, gal skaičiau, aukštesnio truputėlį lygio. Ir tas žaidimas daugiau galbūt yra modeliuojamas apie lietuvius ir jam paprasčiausiai reikia prisitaikyti ir išmokti žaisti su tą rolę, kurią jisai gauna. Tai iš gynybos pusės truputėlį kažkiek irgi pagerėjo, pasirado agresyvumas pas jį, nu, mes kalbame, žiūrim video, nu, yra tas visas bendras procesas, reikia sutikti su tuo, kad jam tai yra aukščiausias lygis jo karjeros šiuo momentu, kur jisai žaidžia. O ar jisai žengsta žingsnį į priekį, ar ne, tai čia priklauso nuo jo, bet šiaip su jo jokių nėra jokių problemų kitų, nei už aikštelės ribų, dirba gerai treniruotis šitoje vietoje. O jeigu pat... abu jie, Malmanis ir Vaidė, nežengs jokio žingsnio į priekį, ar tarkim žengs atgalą ir net mesnės variantas, kad kažką keisit sudėtis? Šiuo metu tikrai šitų minčių tokių nėra, mes apie tai negalvojam, yra žaidėjai, su kuriais aš pasitikiu ir turiu pasitikėti, aš manau paskutinis žmogus, kuris turi nustoti pasitikėti, bandom iš jų gauti, jeigu negali vieno kito dalyko, tai bent jau kitus dalykus, Malmanis tikrai irgi vėl toj taip pat yra geras žmogus, darbininkas, viskas su juo tvarkoje, treniruotis atrodo žymiai geriau negu rungtynėse. Praleidęs daug laiko be krepšinio, psichologiškai vėlgi nėra lengva, bet norėjo, pradžioje buvo tikrai neblogai, jėjo, turėjo ir gerų rungtynių, po to vėl kažkur blogos rungtynės, kažkiek psichologiškai nepaveža. Galbūt susitvarkysis ir atsigaus, nežinau. Yra procesas, bet sakau, yra be jų yra ir daugiau žaidėjų, nes aš nemanau, kad čia labai reiktų mums dabar ant tų vat, kelių žmonių viskas nurašinėti, nes komanda yra 11, dar yra jaunimas, aiškiai, mes esam 13 žmonių komanda. Tai, manau, visi turi neš savo indėlį, tokio, kokį gali.